penktadienio gruodžio 7 dienos laidoje. Vietos veiklos grupės organizavo respublikinę konferenciją Bendruomenių savanorystės tendencijos Lietuvoje ir socialinio verslumo skatinimas. Kėdainių šviesioji gimnazija pasirašė bendradarbiavimo sutartį su Kauno technologijos universitetu. Daugiakultūrėme centre skambėjo Kauno ir Kėdainių jaunųjų akordeonistų koncertas. Kėdainiuose vyko respublikinė konferencija Bendruomenių savanorystės tendencijos Lietuvoje ir socialinio verslumo skatinimas, į kurią susirinko įvairių rajonų vietos veiklos grupės nariai bei socialinės apsaugos ir darbo bei žemės ūkio ministerijų atsakingi darbuotojai pasidalinti gerąją patirtimi įgyvendinant lyder metodo priemonės ir numatant veiklų galimybės naujajam 2014-2020 metų laikotarpiui. Lyder metodas šiuo laikotarpiu, tai 2007-2013 metų laikotarpiu, galbūt buvo daugiau skirtas infrastruktūros plėtrai, nes vis tik tai visi poreikiai ir vietos plėtros strategijos, kai buvo rengiamos, buvo apklausos daromos, kad vis tik tai ko trūksta, na, iš tikrųjų sutvarkyti infrastruktūrą. Ir tam buvo didžiausias dėmesys ir skiriamas. Šiuo metu matom, infrastruktūros lyg ir yra, jinai yra ir sutvarkyta, ir patraukli, gera, bet ką daryti su ja? Visų pirma, ją reikia išlaikyti, o išlaikyti reikia tam lėšų. O antras yra klausimas, ką veikti su ta infrastruktūra, kokią veiklą vykdyti. O socialinio verslo kaip pavyzdžiai galėtų būti toks kaip ir šioje konferencijoje šios dienos metu, kur bus pristatomas vaistažolių rinkimo ir arbatų, vaistažolinių arbatų gamybos veikla, gali būti tai socialinės paslaugos seniem žmonėm, gali tai būti dienos centrai vaikam, gali tai būti kažkokios edukacinės veiklos kaimo gyventojams, gali tai būti galbūt net ir kažkokių tai kultūrinių renginių organizavimas, gali tai būti ir kitos, pavyzdžiui, tokios galbūt net į verslo šakas daugiau krypstančios veiklos, kaip na, galbūt ir tie patys traktorių pirkimas arba tarkim traktorius kažkokios tai įrangos kurios trūksta kaimo gyventojams ir kurie patys, na, galbūt jiems nėra ekonomiškai patiems įsigyti, laikyti, prižiūrėti, bet tokios kaip ir visuomeninės organizacijos galbūt turėdamos tą įrangą galėtų teikti paslaugas kaimo gyventojams už nedidelį mokestį. Ta veikla, kiek bus galima įvykdyti, tai bus šiuo laikotarpiu vykdoma lyder metodo lėšomis, bet galbūt daugiau turim vilčių, kad su kitu finansiniu laikotarpiu, 2014-2020 metų laikotarpiu, šitas socialinis verslas bus, na, daugiau galbūt atras savo vykdytojų ir bus daugiau parengta projektų būtent šito verslo plėtrai. Kėdainių vietos veiklos grupės vadovė Aušra Vaidotienė džiaugiasi, kad mūsų kaimų bendruomenės ne tik jau susitvarkė aplinką ir atnaujina centrus, bet ir aktyviai domisi socialinio verslo projektais. Bendruomenės, kurios įsikūrusios nuo 2004 metų ir vėliau, jos savanoriauja. Tai yra būtent bendros talkos, įvairūs renginiai ir būtent tuo pačiu ir paliečiama yra socialinės problemos, tai yra ir vaikų užimtumas, vasaros stovyklos ir skatina bendruomeniškumą ir taip pat sprendžiamos socialinės problemos. Juodkaimio bendruomenės centras. Tai jisai pats turbūt aktyviausias ir savo lėšomis būtent užsiėmė to prieskonių auginimu. O mūsų iš 27 projektų, tai yra 5 projektai, kurie liečia socialinės problemas. Tai trūskavos įrengimas pirties ir kirpiklėlės, nes labai toli nuo Kėdainių. Aš jį tenai suvykla. Sirutiškio bendruomenės centras būtent projekto metu jie įsigys traktoriuką, kur bus šienaujama būtent vienišiems seneliams, ar kurie negali patys nusišienauti pievutės, taip pat ir gražins aplinką. Kėdainių šviesiosios gimnazijos direktorė Violeta Liutkienė ir Kauno technologijos universiteto prorektorius Pranas Žiliukas pasirašė bendradarbiavimo sutartį, kurios dėka ne tik bus rengiamos bendros konferencijos bei seminarai, bet ir gimnazijos moksleiviai galės tobulinti savo žinias moderniuose šiuolaikiškose chemijos, biologijos ir fizikos laboratorijose, o pedagogai galės naudotis Kauno technologijų universiteto skaityklomis ir kita informacinė baze. Turim pasirašę sutartį su Šiaulių universitetu, su ISM, ir šita sutartis yra
kaip ir plėtra buvusi sutarties, nes turėjom sutartį su KTU taptinių studijų centru. Šita bus jau su visų universitetu. Taip pat turim projektinę sutartį su Riomerio universitetu tam tikrų veiklų vykdymui. Naudingos juos tuo, kad aukštosios mokyklos suteikė galimybę naudotis jų technologinę bazę. Tai yra mūsų mokytojai kartais vyksta į jų laboratorijas, į jų informacinius centrus tam, kad atlikti kai kuriuos bandymus projektams, moksliniam veiklom. Taip pat teikia intelektualinę paramą. Tai yra, jau yra ir Šiaulių buvę studentai atvažiavę, kurie organizuoja protmušius gimnazijos tarp studentų ir gimnazistų. ICM atvirų durų dienos ir jų mokyklų pristatymai vyksta gimnazijoje ir mūsų gimnazistai ten važiuoja. Tai, na, o su KTU tikimės rimto bendradarbiavimo tiksliųjų mokslų srityje. Pasikalbėjom su tiksliųjų mokslų mokytojais ir pasižiūrėjom, kad mūsų vaikams pasirodyt, pavyzdžiui, gabiems vaikams. Matematiko respublikinėje olimpiadoje yra sudėtinga, todėl kad vis tik negalim pasiekti to lygmens, kurį pasiekė didmiesčių. Pranas Žiliukas džiaugiasi, kad šiuo metu daugiau nei 60 šviesiosios gimnazijos absolventų mokosi Kauno technologijų universitete. Tačiau prorektorius pažymėjo, jog dauguma jaunuolių vis dar renkasi socialinius mokslus. Nors darbdaviams paklausiausios profesijos yra technologijų ir inžinerijos kryptis pasirinkę moksleiviai. Populiarumo prasme, tai darbdaviai pasakytų, kad populiarumas toks visuomenėje įprastas tai viena, bet poreikis pramoniai, poreikis ir viešajam sektoriui dažnai yra visai kitoks. Ir šiandien tikrai visi nerimaujam jau dėl technologinių, fizinių mokslų specialistų, absolventų trūkumo. Vienas iš mūsų tikslų ir yra mokyklose vis dėlto prašyti pasirūpinti, kad tas spektras dalykų, kurių mokomasi mokykloje, būtų įvairesnis. Tas, kuris pasirinko matematiką, lietuvių kalbą, užsienio kalbą ir vieną iš kietesnių dalykų, sakykime, chemiją, fiziką, informacinės technologijas, nepraloš. Jis galės rinktis bet ką. Pagaliau studijos pasikeitė ir Lietuvoje, ne tik užsienyje. Tai yra netgi įstojęs į vieną programą, sakykim, technologijos mokslo, ar tą pačią vadybą, jis gali rinktis gretutinės studijas, tuo pačiu laikotarpiu ir įgyti dvigubą diplomą. Tai tokiu atveju jam reikia universalesnių žinių. Taip, kad įstojęs į vadybą, jis gali informacinių technologijų ar inžinerijos pagrindus gauti, atvirkščiai, būdamas inžinerijoje, gauti nemažiau kaip metus ekonomisto, finansisto ar net teisės žinių. Ir tada darbdaviai, ypač smulkesnis, vidutinis verslas, labai nori tokių specialistų, kurie nėra vien siauros pakraipos. Tai dėl to ir agituoja moksleivius, mokytojus žiūrėti universaliau į išsilavinimą. Daugiakultūrėme centre jau antrą kartą skambėjo Kauno ir Kėdainių muzikos mokyklų jaunųjų akordeonistų koncertas Draugystės akordeonas, kuriame klasikinius ir pramoginius kūrinius atliko tiek tarptautinių konkursų laureatai, tiek vos keliarius metus šį instrumentą virkdantys moksleiviai. Susidomėjau, nes mano mama grojo akordeonu, ir aš tiesiog mane kaip į darželį nuo 3 metų lankiau muzikos mokyklą, tai aš tiesiog žinojau, kad man lengviau bus akordeonu, nes mama grojo, tai maniau, kad padės ir bus geriau. O kokius kūrinius labiausiai patinka groti? Tango ir linksmus. Ir kiek metų jau muzikos mokykloje mokaisi? Galima sakyti, jeigu su akordeonu, tai 4. Ir ar nesunku, ar smagu būna? Labai. Būna ir sunkiu akimirku, bet daugiausiai smagios. Aš norėjau gruoti su gitara ir su pianinu, bet mama sakė, gal pirmą paimka akordeoną, o paskui galėsi į pianiną kaip papildomą, dėl to nepatiko, tai pianiną palikau, o su akordeonu dabar sekasi gruoti. Tai įvairius mėgstu gruoti kūrinius. Lietus greitus, o koncertuose teko dalyvauti gal 4-5 maždaug. Užsienį teko dalyvauti 3. Graikijoje 2. Už praeitais metais Bosnijoje paėmiau Grand Prix, o šiais metais 1. Renginio organizatorė Kėdainių muzikos mokyklos akordeono mokytoja Rasa Gužauskaitė minėjo, kad televizijos projektai, koncertai visuomeniai ir išvykos į konkursus paskatino vaikus rinktis būtent akordeoną. Yra apie 40 mokinių, dirba 3 mokytojai ir
Na, mes taip galvojam, kad pas mus ateina geriausi vaikai. Jeigu galima būtų pasigirti, mes su vaikais buvom ir Graikijoje, ir Italijoje bent 3 kartus jau, ir Bosnijoje, Hercegovinoje ne kartą. Ir vaikam yra tikrai labai didelis stimulas ir jie labai stengiasi, nes nu, kiekvienas nori ne tik pagroti ir laimėti, kiek ir pasidaryti po svečias šalis. Mužiukina tie projektai, kurie tarsi dabar mūsų akordeoną pakėlė, nors mes visada labai mylėjom jį, bet tarsi buvo taip nustumtas šiek tiek į šoną. O dabar jis įgauna antrą kvėpavimą tam. Ir tikrai vaikų susidomėjimas yra dabar dar didesnis ir tikrai jaučiam, kad tų vaikų daugiau ateina ir jie tiesiog ateina sąmoningai būtent į tą instrumentą, o ne tai, kad kitur nepapuolė, tai jie akordeoną. Ne, taip nėra. Ir ateina tikrai, kurie nori labai groti ir va tai matosi iš jų akių. Kauno krašto akordeonistų draugijos pirmininkė Gražina Lukošienė minėjo, kad vaikams skintis kelią į profesionalių muzikantų areną labai padeda ne tik mokytojai, bet ir tėveliai. Su kėdainiečiais mes jau seniai draugaujame ir lankomės ne tik Europos Sąjungos šalyse, bet ir ne Europos Sąjungos šalyse, va jau 2 kartus esam buvę Bosnijoje ir Hercegovinoje, kur įvertinti esame labai garbingai kaip lietuviai, kaip žinote, kad kėdainietis Timonas jau yra gavęs ir Grand Prix tenai, kas yra ypatingai netikėta, todėl kad serbai niekam neduoda daugiau vietų, tik tai patys savo pasirenka. Taip, kad ta mūsų draugystė ir tęsiasi nuostabūs tėvai ir nuostabūs jų vaikai. Norėčiau didžiausią pliusą parašyti jiems ir mokytojams be abejonės, kad šiame kompiuterizacijos amžiuje šie vaikai įdeda nepaprastai daug triūso nuo širdumo. Gyvas instrumentas, kuris yra akordeonas, jis išreiškia visas emocijas, visas gebėjimus, emocijos nuo meilės iki neapykantos. Pristigusi talpų itin gausiam šių metų derliui, bendrovė Kėdainių grūdai ryžosi naujoviai. Dalį jo saugo supylusi į laukę laikomas specialias rankoves. Bendrovės Elifosa, Dotnuvos projektai, Vesiga, vidutinis darbo užmokestis jau seniai tarp 2,5 ir 3 tūkstančio ar ne daugiau litų. Tačiau visame rajone šis rodiklis mažesnis negu Mažeikiuose, Trakuose, Jonavoje. Kaip tai paaiškinti? Po priemiestinius ažoloto miškus bėgioja 2 tarsi geltonus auskarus jausis įsisegę šernai. Negriestos snukiai pradėjo puoštis. Išvardintosios ir daug kitų temų margame šio penktadienio laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kad teismas grąžino valstybei su koncernu Vikonda siejamos bendrovės apleistą Kalnaberžės dvarą. Kokie įvykiai sudrumstė miesto kvartalo tarp geležinkelio stoties ir Liepų alėjos ramybė, kaip keičiasi kalėdų dovanų tradicijos. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Šeštadienį Kėdainių garsas pradeda puikia žinia. Kėdainių rajonas 4 iš 53 Lietuvos rajonų. Čia vienos iš palankiausių gyvenimo ir investavimo sąlygų šalyje. Šį kartą skaitytojams siūloma sužinoti, kaip čia užsiimama planavimu, be kurio nebus pažangos. Netrūksta laikraštį ir kitų gerų žinių. Ugnigesiai noriai aukoja nepasiturintiesiems. Kėdainiškis tarp geriausių Lietuvos kūno kultūros mokytojų. Policijoje taip pat jau kalėdinė nuotaika. O čia veikiantis krematoriumas paskatino pokyčius. Šios džiugios žinios nustelbė niūres apie tai, kad gatvėje jaunuolis bandė išžaginti moterį, o kaimyną nužudė skerdikas atsidūrė už grotų. Intriguoja ir mažoji provincija neprovincialams, pasakojimų apie akademiškės pusmetį Pietų Amerikoje, nuo džiunglių iki šamanų ir skurdžių kaimelių. Šeimininkaujantiems virtuvėje su Kėdainių garso Asta taip pat pakvips kalėdomis. Mat siūloma ne tik visokių skanėstų kasdieniniam stalui, bet ir ypatingas angliškas kalėdinis pyragas. Nepamirškite, kad jau pats metas užsiprenumeruoti Kėdainių garsą 2013 metams. Prenumeratos kainos nekinta, bet prenumeratorių laukia neįtikėtinai malonios staigmenos. Kokios sužinosite kitą savaitę. Bendrovė Vikeda saldaus sveiko maisto gerbėjams pasiūlė naujus gaminius – natūralius varškės sūrelius. Apie tai rašo šeštadienio rinkos aikštės laikraštis. Mintys apie nusikaltimus, Medelyno gatvėje sudegusią daržinę ir kitas šios gatvės gyventojų bėdas – pašte pasisavintus pinigus.
Kėdainiečiai skundžiasi, kad miesto centre vakarais labai tamsu. Aikštėje esančiose pastatuose veikiančių įstaigų atstovai rinkos aikštėje patvirtino dėsę pastangas apšviesti aikštę. Laikraščio rinkos aikštė projekte Lietuvos vidury pasakojama apie dorus ir šiltus žmonės, kultūros ir švietimo įstaigose vykstančius renginius. Visas puslapis skirtas Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje vykusiai šventei, kurios svečiai puošėsi karnavalinėmis kaukėmis. Jauniausias šalies istorijoje parlamentaras kėdainietis Viktoras Fiodorovas su žmona Indre susilaukė sūnaus. Rinkos aikštė kalbasi su jaunaja mama apie pirmuosius auginimo rūpesčius ir džiaugsmus. Visos savaitės televizijos programa, daugybė informacinių pranešimų, skelbimų, visa tai didžiausiame rajono laikraštyje Rinkos aikštė. Dirbote užsienyje? Nepamirškite susigrąžinti mokesčių. Sutikime naujuosius metus legendinėje Kauno halėje. Dalyvauja Kauno simfoninis orkestras, Liudas Mikalauskas, Merūnas, Asta Pilipaitė, Ovidijus Višniauskas, muzikos fejerverkų šou, mecenatas, auto.